Šiame kūrinė bus panaudotas pagrindinis arpedžio, kurį jums reikėtų išmokti atskirai pirmiausia. Ne, bosas su pirma styga kartu ir paskui trečia styga. Dešiniai rankoje tai sudaro trys akordai šią melodiją, ne E, E. Tie, kad mes nenaudosim ketvirtos, penktos stygos gausis laisvos, A, M. Vietoj šito pilno akordo naudosim tik trys apatinės stygas. Ir B, 7. Vėlgi ketvirtos stygos nenaudosim, už tai žymiai patogiau paimti šitais trim pirštais. Ir arpedžio akordas, trys garsai arpedžio akordas. Garsai arpedžio akordas. Sunkiausia bus slankioti iš vienos pozicijos į kitą, kad garsai susijungtų, nebūtų tokie atskiri, bet melodija išliktų.